Olibet lažybos, lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai. Olibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Su jumis vėl sveikinamės iš Olibet sporto baro ir grilio sporto baro laidoje ir joje šį kartą vieši Palangos Olimpo klubo prezidentas Jonas Vainauskas. Jonai, sveiki gyvi. Labadiena. Dar vienas krepšinio projektas. Jum kiek suskaičiuojat tokių krepšinio projektų apskritai per karjerą krepšinio komandų vadovo, vadybininko? Daug. Daug. Iš tikrųjų, aišku, pirmas Lietuvos ryto etapas pats ilgiausias 14 metų, bet... Tikrai daugiau nei 10, o kiek tiksliai dabar taip ir nepasakysiu, bet tikrai nemažai ir prie kai kurių esu prisidėjęs tyliai. Tai daug metų krepšinėje, daug metų savo rolėje ir Palangos Olimpas dabar toks vienas iš gražiausių projektų, nes toks visiškai autorinis klubas atkurtas ant kuršių pagrindo beveik nuo balto lapo, net iš esmės buvo kūrybai pilna erdvės ir susikūrė komanda labai graži, labai konkurencinga, labai įdomi. Žaidėjai į kiekvieną poziciją vienas kitą papildantis skirtingų braižo. Skirtingo amžiaus, vėlgi yra vyresnių žaidėjų penketas, yra penketas jaunesnių. Pakankamai įdomus trenerių tandemas. Ir atvirai kalbant, kol kas viskas atrodo labai labai neblogai. Kaip apskritai viskas prasidėjo, sako, autorinis projektas, nuo balto lapo visko imtasi. Kaip atsidūrėt Palangoj? Buvo laikas, kada tu sumanimų buvo keli ir keli galimi variantai sprendimų. Palangos variantas, jis pats įdomiausias tuo, kad komandą galima, ne tik komandą, bet ir klubą galima užauginti. Ir jeigu klubas neturi kontraktų, neturi kažkokių ilgalaikių įsipareigojimų, reiškia, tikrai galima švariai, gražiai sustatyti komandą, kuri ir šiais metais sieks rezultatų, ir kitais metais bus kažkokia išliekamoji vertė. Ir aš norėjau išpildyti vieną sumanimą, pabandyti su LKL komandomis pakovoti NKL žaidėjų pagrindu. Tai pavyko Karaliaus Mindaugo taurėje? Pavyko netikėtai, tai nebuvo planuose. Aš tikėjausi, kad ta komanda užaugs per metus ir po metų jau tie šiek tiek subrendė LKL apačios ar NKL žaidėjai. Jie debiutuos LKL, nes jie beveik visi yra apdrausti antrų metų kontraktu, tai jeigu jie patenka į Lietuvos krepšinio lygą, jie ir žais. Ne visi taip sutiko, ne visi taip norėjo, tai aišku, tuščių vietų dar yra sekančiam sezonui, bet pagrindas liktų. Ir čia tikriausiai svarbiausias akcentas, sportinis akcentas šito projekto, kad tie žaidėjai, kurie arba prarado vietą LKL, arba jie buvo nepastebėti LKL klubų, arba niekaip negalėjo prasimušti pagal vienokius ar kitokius kriterijus į svarbiausią šalies lygą, jie dabar tą gali padaryti kartu. Kaip komplektuos NKL komandą? Aš matau ir sėkmės pavyzdį, prie kurio pačiam teko prisidėti ir Mažeikiai. Jie nuėjo tą kelią ir dabar tikrai negalima sakyti, kad tie žaidėjai, kai kurie buvo tada imti ir NKL'ui prastai atrodo. Kaip komplektuoti NKL komandą, kad jį patektų į LKL ir kad dar liktų ten konkurencingų žmonių? Akivaizdu, kad penketas patyrusių žaidėjų turi būti. Ir žaidėjų kažkuriuo karjeros momentu prisilietusių prie LKL krepšinio. Kad jie žinotų, jie galėtų žaisti šiek tiek aukštesnių patirties lygių prieš savo varžovus. Tai tą penketą mes turim. Ne penketą, ketvertą, sakykime, tų buvusių LKL žaidėjų, kurie
žino, ką reiškia šiek tiek aukštesnis lygis. Man labai ir aišku, kad komanda būtų pilna vertė, ten turi būti kylantis žaidėjai. Kita dalis yra kylančių žaidėjų, kurie su kiekvienu mėnesiu, aš labai tikiuosi, bus vis geresni ir geresni. Ir pirmas penketas yra mūsų patikimesnis, o antras be galo talentingas ir juos bus įdomiausia stebėti, kaip jie kils. Ir vienas kitą papildinami, va taip jie gali ateiti. Va, sakyčiau, jeigu atrasti formulę, tai tie žmonės, kurie garantuoja kažkokį stabilumą pradžioje, kad būtų į ką atsiremti, ir tie žmonės, kurie kildami, gali vis mažinti krūvį tiem žaidėjams, kuriem pagrindinis krūvis teks sezono pradžioje. Ir va, taip vieni kitus papildydami, labai, labai gali būti, kad mūsų antras penketas po metų taps mūsų pirmų penketų. Ir nebejotinai dabartinis pirmas penketas, augindamas ir tuo prisidėtų ir prie sekančių metų. Ar trūksta Lietuvoje žaidėjų iš LKL klubų? Ne. Girdim šitą problemą. Ne, netrūksta. Netrūksta, mes turim 13 lietuvių krepšininkų šiuo metu. Šiek tiek pridėjome komplektacijoje, buvome nusprendę pradėti su 11 krepšininkų, kadangi netikėtai teko perorientuoti pasiruošimo planą ir krūvis bus vis dėlto nemenkas. Po Žalgirio tikriausiai būsim kurį laiką daugiausiai Lietuvoje žaidžianti komanda, tris rungtynės per savaitę. Tai dar du žaidėjai, dar dviem jauniem žaidėjam galimybę įsitvirtinti, save parodyti per nacionalinį eterį. Ir tikrai netrūksta. Tikrai netrūksta į nei vieną poziciją. Ir tai yra žaidėjai, su kuriais reikia dirbti, jiem reikia skirti dėmesio, jiem reikia gerų treniruočių, jiem reikia gerų sąlygų, tada jie auga. Jie auga noriai ir ypatingai tie žaidėjai, kurie jaučia, kad jie nėra prastesni už tuos, kuriuos mato per televizorių, jeigu juos teisingai nukreipti, aš manau, kad žaidėjų pilna. O kodėl skundžiasi tada visi ir kodėl tai galbūt nepagrįsta pozicija? Todėl, kad kažkur į tarpinę grandis neveikia. Nes galbūt NKL'as yra ta lyga, kuri turėtų auginti krepšininkus LKL'ui. NKL'as tai yra aukščiausias lygis, ar ne, ten jau yra kalba, turėtų būti kalba apie rezultatą. O NKL yra puikiai terpė užaugti ir tą puikiai daro dublerių komandos. Kiek geriau, kiek blogiau, ten tegul vertina ekspertai, bet šiaip pati lyga jauniem krepšininkam labai gera. Kiek glaudi turi būti NKL ir LKL sąsaja? Mes turėjom ir vadovybę NKL permainų šią vasarą. Kokia kryptim turėtų pati lyga eiti? Nu, mes kiek galėjom per vieną ar kelis posėdžius taip nukreipėm lygą sportinio principo prasme, nes finalinis ketvirtas, tai nėra idealus būdas išsiaiškinti stipriausias komandas. Tai ką pavyko pasiekti kartu su kolegomis, tai vis dėlto nuspręsti, kad turi laimėti, turi tos komandos, kurios daugiausiai įdės jėgų, darbo į žaidėjus, į pasiruošimą. Ir tai tas sportinis principas dabar ketvirtfinalį, pusfinalį ir finalą žaidžiant serijų principu. Aš manau, kad jis šiaip ar taip yra daug teisingesnis. Kitas dalykas daug patrauklesnis žiūrovų. Neužmirškime, kad vis dėlto žaidžiamas krepšinis dėl žiūrovų. Ir tada namų arenose. Taip, taip. Nu, sakykime, bet kokia serija, ne, tai yra džiaugsmas namus ir galim. Ir kuo ilgesnė ta serija, tuo daugiau krepšinio, ypatingai mažuose miesteliuose, vat Palangoje, kur šiaip kurortinis miestas ir ten nuo rugsėjo iki gegužės vyksta renginių ne per daugiausiai. Tai ypatingai tokiose vietose, kuo daugiau krepšinio, dėl to ir Karaliaus Mindaugo taurė, dėl to sutikom, nes tai yra iš tikrųjų pakankamai didelės finansinės išlaidos prie klubo biudžeto, tai nėra pelningas dalykas. Tai va, tai kuo daugiau varžybų su stipriomis komandomis, tuo greičiau mes užaugsime. O NKL augimas be LKL pagalbos, aš manau, sunkiai yra jis įmanomas. Kodėl komerciškai neįmanoma? Vienas dalykas komerciškai, kitas dalykas LKL kaip struktūra turi administracinius resursus ir turi finansinius. Ar ne, tai yra lyga siūlydama kažką
savo reklamos davėjom į bendrą paketą įtraukdami ir NKL'o, sakykim, tą vat, paketą, tai šiek tiek kilsteltų reikalavimus NKL klubam. Jie nėra sudėtingi, tiesiog reikia skirti dėmesio, laiko, šiek tiek atidumo ir reikėtų, Prancūzijos pavyzdys galbūt pats geriausias, ar ne pro A, pro B, ten tiesiog ir labai aiškus perimo taisyklės ir visą laiką vyksta rotacija tarp klubų, ta rotacija, sportinis principas, kuo daugiau rungtynių. Aš manau, kad LKL'as tikrai galėtų glaudžiau bendradarbiauti su NKL'u, padėdamas. Nes NKL'as žaidžia būsimos LKL komandos. Jeigu LKL'as nori aukti, turi daugiau dėmesio skirti, galėtų, neturi, nieks nieko neturi, galėtų daugiau skirti laiko NKL'ui. Ir aš labai džiaugiuosi, kad tą padarė šiais metais integravimas Palangos Olimpo ir Šilutės klubo į Karaliaus Mindaugo taurės varžybas, tai padės mums tikrai mums padės greičiau užaugti. Jeigu pateksiu iš Šilutės, aš manau, kad jiem irgi tai bus fantastinė patirtis. Dar apie augimo potencialą jūs pakalbėsim po trumpos pauzės, padarykim ją ir grįšim į Olimet sporto barą ir grilį. Grįžtami sporto baro laidą, joje vieši Palangos Olimpo klubo prezidentas Jonas Vainauskas. Jonai, augimo potencialas, tokiais žodžiais pabaigėm pirmą mūsų pokalbio dalį. Palanga kaip rinka ir, kaip suprantu, tas regionas kaip rinka, į kurį orientuojatės. Kokia ji ir kiek ten to potencialo matot? Kaip vieta sportui, kaip vieta jauniem krepšininkam tobulėti, ideali. Ne, visos sąlygos sporto infrastruktūra Palango išvystyta. Kalbant apie potencialą, mums reikia dar atskleisti, nes mes turime kažkokiu būdu tapti įdomus vietiniam žiūrovui. Miestas nedidelis, bet nedidelė ir salė. Tai kada ją matysime... Balkonuose telpa ten šiek tiek? Taip, jeigu matysime salę po mėnesio kito ar tipilinę arba pilną, tada galima bus kalbėti daugiau. Ar tas klubas turi, sakykime, LKL trajektoriją, kai žiūrinti sekančius metus, ar ne. Kol kas, kol neužfiksavom lankomumo ir neužfiksavom rezultato, labai sunku kalbėti apie tai. Bet taip, kol kas klubas yra išlaikomas Vilniaus, Kauno ir Klaipėdos pinigais. Palanga kol kas dalyvauja, Palangos remėjai prie komandos išlaikymo kol kas prisideda minimaliai. Prisideda ten pagal seną, anksčiau pasirašytą sutartį Palangos miesto savivaldybę, bet tai yra labai nedidelio biudžeto dalis. Tie kiti remėjai nacionaliniai krepšinio lygoje, kiek yra sudėtinga jos pritraukti ir kokiu pagrindu tai yra įmanoma? Čia daugiau, sakyčiau, buvusio įdirbio ir pažinčių klausimas. Nes reklaminės pozicijas sunku parduoti LKL klubams, o sunku todėl, kad didžioji dalis vis tiek remiasi savivaldybės skiriamom lėšom ir dėl to tas, sakykime, komercinių pozicijų pardavimas, pozicijos nėra brangios. O jeigu jos nėra brangios LKL'e, aišku, jos atitinkamai daug kartų pigesnės, traktuojamos kaip daug pigesnės NKL. Tai jeigu žiūrėti tik tai vat, iš tokio komercinio požiūrio, NKL'as šiandien, net ir NKL'o pagrindiniai klubai, net ir gerai dirbantis klubai, dėja yra mažai patrauklus. Tai kol kas viskas yra vystoma iš įdirbio, pažinčių, buvusių ir galbūt tikėjimo kai kurių žmonių, kad šitas klubas gali greitai užaugti ir tapti reikšmingų ir naudingų. Sakot, kol kas, o gali pasikeisti krepšinio rinka Lietuvoje, Europoje, jeigu apie panašų mastą kalbam, panašius precedentus? Aš nežinau, aš dabar kalbėdamas apie Palangą, aš labai esu susitelkęs į tokį bendruomenės klubo modelį ir kol kas taip, pradžia duoda, sakykime, taip, remėjai iš Vilniaus, iš Kauno ir Klaipėdos. Žiūrėsim, kaip mums seksis, sakykime, visą pirmi 2-3 mėnesiai sezono. Vienas dalykas lankomumas, kitas dalykas mūsų rezultatai.
turėtų mums leisti kažkaip tai surasti arba nesurasti, bent jau turėti pagrindą kalbėti su bendruomenė dėl komandos išlaikymo su tokiais svaresniais argumentais. Komanda vadinasi Olimpas, tai yra vienos iš istorinių to regiono komandų. Taip. Pavadinimas. Kodėl tą pavadinimą pasirinkot? Jis vienas dalykas stiprus pavadinimas, kitas dalykas, aišku, yra sentimentai buvusiam, kažkada tai LKL rungtyniausiam Plungės Olimpui. Aš visą laiką su malonumu stebėdavau, šiandien buvo mėgstamiausias mačas Plungės Olimpas prieš Šilutę, tai su didžiausia pagarba. Kodėl mėgstamiausias? Jis turėjo kažką tokio, ar ne, ten buvo tikra kova iš vienos pusės. Steponas Kairys su lietuviško ir amerikietiško krepšinio mišiniu tokiu, ar ne, su pirmais pajėgiais legionieriais LKL, du maži miesteliai, ar ne, ir aišku Plungės pragaras, ar ne, ten, kur tikrai sunku buvo žaisti visiem ir daug kam net baisu. Tai ta kova iš tikrųjų buvo, aš ją prisimenu labai gerai, o ir su didžiausia pagarba tam pavadinimui, bet pavadinimas geras, atspindintis to regiono dvasą, bet buvo kažkokių minčių pakeliui šitą projektą, kai vystyti jį kartu su verslininkais iš Plungės ir va, tokia, galbūt turėti dvimiešio komandą, sakykime, tokia mintis gal buvo vat, ir išvystyti klubą, jisai galbūt, kadangi Palangoje yra viešbučių oro uostų, žaisti Europą čia, LKL Plungė. Buvo tokių pamąstymų, buvo tokių kalbų, net pakankamai toli pasistumėjusių, bet kalbos liko kalbomis ir iš to liko tik tai, kas liko pavadinimas. O kodėl kalbos liko kalbomis? O čia tikriausiai gali atsakyti tik tai. Čia daug suinteresuotų žmonių, kurie galėjo pasielgti vienaip, bet pasielgė kitaip. Iš principo sukurti ne tik tai Palangos bendruomenės identitetą, bet regiono identitetą. Įmanoma tai komandai? Aš manau, kad įmanoma. Vėlgi, regionas pakankamai konkurencingas. Ar ne, ten visai šalia yra Neptūnas, yra Gargždai. Sakykime, aukštesnės lygos komandos yra Mažeikiai, Šilutė, Telšiai. Aišku, man labai patinka pavyzdžiai Prancūzijos irgi vėlgi 3-4 bažnytkaimiai ar nemaži miesteliai susibūrė, pasistato kažkur sporto rūmus kryžkelėje, visi susimeta, kiek aš susipažinau su mažais miesteliais Lietuvoje, tai modelis Lietuvoje kažkodėl tai visiškai nesuprantamas ir neįmanomas. Geriau bus 4 silpnos negu viena stipri komanda, tai kol kas stiprių komandų aplinkų yra. Ir nemanau, kad mes dabar pretenduojam tarp jų įsiterpti. Mes turim savo atskirą kažkokį tai kelią. Ir va, tas kelias ir padiktuos toliau, ką mums daryti. Ir jeigu Palanga mus pamėgs, patikės, džiaugsis rezultatais, tai ir padiktuos tolimesnius sprendimus. Dar stebėjusi žmonės logotipe esančiais žodžiais Sea Eagles. Čia jau baigiant apie klubą, taip, toks trivialus, aišku, klausimas. Taip. Kaip ten atsirado tas? Tiesiog čia viskas toks kūrybinis džiazas. Įmam ženklą ir negalvojam, vis tiek turi būti kažkoks simbolis, ar ne, kažkoks, ten kažkur Žemaitijoje paplytusi ten meška, ar ten, jūrų ereliai. Tiesiog tai yra toks kūrybinis žemės. Čia simbolis, ne kažkoks potencialus pavadinimas? Ne, čia yra tiesiog, jeigu žiūrėti apie galbūt apie klubo talismaną, galėtų būti. Bet tai yra daugiau toks, sakykime, kūrybinis žemės, nieko daugiau, negalvojant apie šito interpo tapimą kažkuo rimtesniu. Ok, pakalbėsim dar apie visą kitą, kas vyksta krepšinį. Padarykim trumpą pauzę, likit įsijungę sporto barą.
Grįžtam į sporto barą, keliaujam prie dar platesnio krepšinio konteksto su laidos svečiu, Palangos Olimpo klubo prezidentu, Jonu Vainausku. Jonai, ta lyga, į kurią pretenduojat, Lietuvos krepšinio lyga startavo, tos pirmos kovos, klubų pasirodymai, kas iš klubų nustebino, nuvylė? Pradėkim nuo pagrindinių tikriausiai, ar ne? Tai Žalgirio vertinti kol kas negalim, ar ne? Nes Žalgirį mes kai turim pradėti vertinti pagal Eurolygos pasirodymus, nes LKL varžybas jie dažniausiai traktuoja kaip pasiruošimą ir įėjimą į formą ir laviruoja sudėtimi ypatingai sezono pradžioje. Tai, Igno Brazdeikio išvykimas, va tik tai, kad pamainos dar nėra, tai kokia ta pamaina bus ir ar jinai bus lygiai vertė. Čia daugiau klausimas, komentarų, aš neturiu to klausimų, nes tiesiog nežinau, su kuo klubas darasi ir linkiu sėkmės išsirinkti gerai. O Vilniaus rytas, nu kol kas irgi komanda žaidžianti Europos turnyre, tai be pirmų žingsnių bus sunku kažką įvertinti, vertinam tai, ką turim dabar, tai Jonavos Cbet ar ne pasirodymas čempionų. Be pralaimėjimų kol kas LKL. Be pralaimėjimų LKL, bet tikriausiai viskas labai paprasta su ta atrankai čempionų lyga. Nu, klubas nėra orientuotas į Europą. Ir matyt, niekada ten Virginijaus Šeškaus klubai į Europą orientuoti labai nebuvo. Tai yra daugiau toks vietinės rinkos reiškinys, vietinės rinkos stebuklas ir stebuklingas rezultatas. Nu, vat, kaip ir kalbėjom vat, per pertraukėlę, klubas nepralaimi ir galim vertinti kaip norim, bet mezgasi dar viena sėkmės istorija Jonavoje. Žiūrėsim, kaip toliau tęsi sezonas, kol kas tikrai nepaisant komplektacijos niuansų, rezultatai fantastiniai, ten ir sėkmės buvo, epizodų, ne tik tai bendra istorija, bet kol kas taip, Jonava yra nepralaimėjusi. Apie Žalgirį mes dar plačiau pakalbėsim, kalbant apie Igną Brazdeikį, alternatyvas galimas ir taip toliau, apie tai, kiek jos svarbios, bet Žalgiris pieno žvaigždės, buvo toks įtemptas mašas, pieno žvaigždės stebino, ar Žalgiris dar nepasiruošęs yra? Kaip ir minėjau, Žalgiris tikriausiai tą pirmą LKL mėnesį vertina daugiau kaip pasiruošimą ir tikrai negalima vertinti pajėgumo pagal tas rungtynės. Nieko neatimant iš Pasvalio pieno žvaigždžių pasirodė išties puikiai ir žaidė gražiai, žaidė azartiškai ir sakyčiau ties galimybių riba. Ir, matyt, susidūrę, jeigu su tokiu nusiteikimu pasvaliečiai išeis prieš savo kalibro komandas, lengva nebus niekam. Panevėžio Lietkabeliui lengva nebuvo? Panevėžio Lietkabeliui jau nebuvo lengva. Ir va, Panevėžio Lietkabelis klubas tikriausiai dabar kelintis daugiausia diskusijų. Ar ne, ir labai įdomus klubas, labai įdomi komanda, labai daug lygiaverčių žaidėjų. Ir aišku, man labai brangus žmogus Robertas Štelmacheris trenerio vaidmenyje. Ir aš galvoju, kad viskas bus gerai, kadangi daug lygiaverčių žaidėjų, daug žaidėjų, kurių pozicijos dubliuojasi. Tai yra po 2-3 žaidėjus į vieną poziciją, nėra aiškaus lyderio ir dar nėra aiškaus braižo. Tai visiškai suprantama, kad reikės laiko, ar užteks kantrybės išlaukti galutinio produkto, negaliu atsakyti. Bet šiaip Lietkabelis pakankamai stabilus klubas šiuo metu, ypatingai po atkarpos su Nenu Dučianaku. Aš manau, kad jie išsiugdė kantrybę sulaukti to rezultato, juo labiau, kad vienas kitas pralaimėjimas LKL jų neturėtų nei kiek išmušti iš pusiausvyros, nes Panevėžy nieks juk nesikeičia tikslų prasme. Ne, būti ketvertę ir patekti ten į aštuntfinalį Europos taurį, mažiausiai. Ne, ir tie tikslai net ir prie vidutinio žaidimo yra puikiausiai pasiekimi. O komanda tikrai įdomiai sukomplektuota. Trūksa galbūt vieno kito ryškesnio žmogaus, bet kantriai su jie dirbant, po 2 mėnesių Lietkabelis man kol kas atrodo labiausiai panašus į antrą Lietuvos komandą. Netgi antrą.
Jeigu Štelmacheriui pavyks visiems atrasti vietą, nes nu, kai yra daug lygiaverčių žaidėjų, klausimas rolių paskirstimo. Ir kad visi tas rolės suprastų, jie suvoktų, jomis būtų patenkinti ir viskas va, tam komandiniam kontekste susiklyjuotų, bet kol kas nematau pagrindo abejoti nei trenerių, nei komplektaciją, nes nu, aš matau, ką galima su jie dar padaryti, kad būtų geriau, o manau, kad Štelmacheris tikrai sugalvotų, kad būtų labai gerai. Štelmacheris paminėjot, kad na, akivaizdu iš ryto laikų esat pažįstami, kad jums brangus žmogus, koks jis kaip žmogus ir kaip treneris yra? Kaip žmogus patikimas, išmintingas, mandagus, veržlus, kūrybingas ir su didelė širdim. Jisai gali uždegti savo komandą. Gali uždegti savo komandą bendram tikslui. Jis ryškesnis už Čianaką. Čianakas jis šiek tiek kitokio braižo trenė, bet Štelmacherį aš tikiu, aš ne visada juo tikėjau ir manau, kad ir klubas jam tinkamas ir manau, kad viskas turėtų būti gerai. Aš kol kas tikrai nematau, kaip kodėl viskas galėtų pakrypti blogai linkme. Čia šansas jo kaip trenerio karjeros proveržiui, Lietkabelis? Jo proveržio šio karjeroje laukiu jau kurį laiką ir kažkuriam prieš tai buvusiam interviu minėjau labai gaila, kad jis neatsidūrė Vilniuje, nes Vilniuje jam būtų daug lengviau negu Panevėžyje, nes Vilniuje jis yra legenda. Ir tai jį saugotų ir padėtų pritraukti žmones ir pritraukti Vilniaus krepšinio istorijoje, jis yra labai svarbus žmogus. Panevėžyje jam reikės papildomų pastangų, kad išsikovoti dar šiek tiek tos asmeninio pripažinimo. Vilniuje to nereikėtų daryti, čia yra Robertas Štelmacheris. Kalbant apie Lietkabelio tada potencialą, komplektaciją, Deividas ir Vydis, ar tikėjotės, kad žibės ryškiau? Aš galvoju, kad nei vienas tenai per daug nežiba išskyrus Oreliką, kuris nu, šiaip ar taip yra puikus puolimo žaidėjas, bet niekas ten ir nesužibės dar kurį laiką. Ten yra klausimas dabar techninis, tai yra tiesiog suskirstyti rolę, suskirstyti žaidimo laiką, visiems padalinti funkcijas, visas jas išaiškinti. Galbūt šiek tiek, gal šiek tiek pavėluoti tą padaryti, bet vienos kitos geresnės rungtynės ir rezultatas irgi padeda geriau jaustis, o kai geriau jautiesi, lengviau tuos sprendimus kažkaip įprasminti. Dėl Sirvydžio pasirašymo daug to vadinamo hypo buvo, kai jisai buvo rinktinės stovykloje, po to rinktiniai. Gali tai virsti kažką apčiuopimo? Kokį matot šito krepšininko potencialą? Nematau Sirvydžio lyderiaujančioj rolėje, aš matau visus Lietkabelio žaidėjus, panašiai kaip Palangos Olimpe, kur žaidėjai žaidžia nuo 13 iki 20 minučių daugiausiai. Tai yra, daugiausiai, taip, 21 minutę vidurkis yra, beros Tadas Budrys yra daugiausiai žaidžiantis Palangos Olimpo žaidėjas. Galiu klysti, bet tai matau panašiai ir Lietkabelio schemą, kad tai bus 10-11 žaidėjų rotacija su skirtingais lyderiais skirtingose rungtynėse. Tikrai nematau, Orelikas taip, jis dabar lyderiauja, nes jis yra aukščiausio meistriškumo puolimo žaidėjas Lietkabelio kontekste. Dėl to jis lyderiauja, jisai turi lyderiauti, kažkam reikia. Ne, šiuo metu tai labai gerai, kad jis yra ir jis tą daro. Bet išskirtinio kažkokios Sirvydžio pasirodymo vienas dalykas aš nesitikiu, kitas dalykas nelabai jo ten reikia išskirtinio. Jeigu visi įdės geriausia, ką gali ir sistema užsisuks ir pradės veikti, Lietkabelis turi gerą potencialą, tikrai kažką nuveikti daugiau negu praeitais metais. Su sąlyga, kad užteks kantrybės laukti tol, kol viskas užsisuks bent porą mėnesių, bent porą trejetą mėnesių. Su Čianaku, šiek pamenu, buvo kantrybės tada? Su Čianaku buvo ir su Čianaku buvo ir kantrybė, su Čianaku ten vėlgi buvo truputį kita situacija, nes dar eigoje vyko daug sprendimų. Dabar sprendimai visi padaryti, ir su jais reikia dirbti. Su jais reikia dirbti ir
Sunku dirbti su, čia yra trenerio košmaras, dirbti su 11-12 lygiaverčių žaidėjų. Nes kiekvienam, paprašiau, Virginijaus Šeškaus modelis, ar ne, 5 aiškus lyderiai, vienas arba du keitimai, labai aiškiai. Vienas iš moksleivių lygos. Jo, vienas iš moksleivių lygos, va dabar va, atvažiavo Robertas Sičius į Palangą irgi. Tiesiog, ten 5 žmonės, nu, jie tiesiog treniruojasi. Nu, kitoks modelis, ar ne, tai Lietkabelio modelis reikalaus kantrybės. Bet jeigu viskas pavyks, pavyks gerai. Kas Vilniui yra geresnė komanda? Vilniuje geresnė komanda šiandien yra Rytas, todėl kad vėlgi ypatingai nuo Vulfs susikūrimo kažkaip Rytas pasitempė. Jausdami, kad gali toj konkurenciniai kovoj sulaukti rimto pasipriešinimo ir pasitempė laiku. Dabar, kaip keistai tai beskambėtų, bet Gudelis pirmauja prie žemelį. Kokiu būdu? Kur pavyko pasitempti? Aš galvoju, Donato Zovacko pakvietimas į sporto direktoriaus poziciją davė tą tikrai stabilizavo, sakykime, klubo elgesį. Laisvųjų agentų rinkoje, man pasidarė ten gerokai aiškiau, kaip viskas vyksta, ten gali būti geriau, gali būti blogiau, bet dabar yra aiškiau, bent jau yra aiškesnė struktūra. Vilkai dar tos struktūros netrado, kažkokios savo modelių. Tai jeigu imti tokius kriterijus, rezultatų kriterijus, Rytas, ar ne, sakykime, istorinis kriterijus, vėlgi Ryto pusėje, Lietuvos Ryto tradicijų tesėjai, ar ne, tai fanų bazė, ar ne, vėlgi Ryto pusėje, tai daug dalykų, su kuriais Vilkam reikės išmokti gyventi ir išmokti konkuruoti, sakykime, finansiniai resursai jų pusėje, sugebėjimas juos išnaudoti, va, bus sekantis iššūkis daryti tą efektyviai. Arena susitarė dalintis klubai, ar jie gali koegzistuoti ilgojo laikotarpio Vilniui abu? Sunkus klausimas. Jeigu jie susitarė dėl arenos, tai yra geras pirmas žingsnis. Komerciškai patrauklus abiem pusėm, o ar Vilnius gali turėti dvi pajėgias komandas, manau, kad taip, gali turėti ir daugiau, bet kai dvi tokio pajėgumo, taip, matyt, tai yra riba. Tai yra riba labai skirti, sakykime, kalbant apie Vilniaus Rytą, jie turi aiškų standartą, tai yra LKL prizininkai, kartą per kažkiek tai metų galbūt įkas Žalgiriui, kada Žalgiris nusilps netikėtai. Trečiame pagal pajėgumą Europos taurės turnyre ten kažkur tai kapstytis per vidurį. Nu ir maždaug tai visiems tinka. Va toks yra klubas. Nu, aš susidarau tokį įspūdį, kad taip yra, taip gerai, plius minus. Vilkų ambicijos, ar ne, jos vis... Begalinės, rezultatas kol kas įžeminantis, taip jį veršintis susimastyti gal ne viskas vyksta pagal planą. Kitas dalykas, o koks tas planas, niekas jo tikro nėra girdėjęs. Nu, dar visi sveiki nežaidės, sakykime, duokime avansą. Taip. Tai... Jeigu Vilniuje užsimėgstų Atėnų lygio derbis, aš manau, kad Lietuvos krepšinės iš to laimėtų labai daug. O jeigu iš tos kovos išauktų atsvara Kauno Žalgiriui ir mes vėl grįžtume į dviejų superklubų konkurenciją, ne tik tai LKL, bet ir antroji, trečioji, ketvirtoji lygoje, sporto mokyklų lygyje, tai paskatintų aukti naują kartą, kuri pildytų jaunimo rinktinės, pildytų nu, ir taip toliau. Čia yra viskas mūsų krepšinio pagrindinis reitingų nuopolis prasidėjo tada, kada baigėsi kova Lietuvos Ryto ir Žalgirio visose, kaip ir Lietuvos krepšinio piramidės dalyse. Ir kai Žalgiris tapo vienvaldis, labai sunku su savim konkuruoti.
vienas dalykas, Žalgiriui pavyksta, bet Lietuvos krepšiniui mažiau iš to naudos, nei būtų, jei konkuruotų tarpusavį du superklubai. Galbūt vat, šitas Vilniaus derbis, kurio dar nėra, jis dar neužaugo. Jeigu jis užaugtų ir iš jo kažkaip tai gimtų vienas stiprus klubas kaip atsvara Žalgiriui, tai būtų idealus scenarijus, mano manimu. Kiek didelių klubų gali tapti Wolves? Ambicijos, kaip sakėm, yra neribotos, jos tai į Dubajų nuneša, tai į draugiškas rungtynės, galbūt Londone tokius planus. Net apie NBA komandą irgi ėjo kalbų. Kiek toli įmanoma nueiti? Nu, kol kas reikia nueiti kažkur tai nuo šešto laiptelio LKL lentelėje aukščiau. Jeigu Virgis nesutrukdys. Tai nu, reikia kažkaip tai labai vėlgi imti tuos kriterijus, kuriems yra mums aiškus. Ten, sakykim, planai, fantazijos kažkokios, tai misijos ar ne, nu, jos sunkiai suvokiamos, sunkiai apibrėžiamos. Imkime rezultatą kaip kriterijų, nu, kol kas rezultatas yra toks, yra šešta ar ne vieta, jeigu žiūrėti. Nu, LKL ketvirtfinalis. Ketvirtfinalis. Ir reikėtų kažkur tai eiti aukščiau, nu, bent po kelis laiptelius per metus. Nu, tada, va, dabar debiutas Europos taurėje. Nu, ir taurė Europos dabar labai silpna. Labai silpna Europos taurė, nes visos komandos, kurios nori žaisti Eurolygoje, jau ten yra. Anksčiau Europos taurėje būdavo bent 5-6 kartais ir daugiau komandų, kurios dėl vienų ar kitų priežasčių yra Eurolygos lygio, bet tenai nežaidžia. Dėl lygų susitarimų, dėl arba kodų. Rusijos klubai, taip, kurie taip, turi taip, pinigų. Taip, bet tai dabar yra labai aišku, kad yra du silpni turnyrai – Europos taurė ir Čempionų lyga, nes jie vienas kitą silpnina, traukdami, viliodami komandas. Kitas dalykas – Eurolygos klubai, kai anksčiau turėdavo 80, kai patys geriausi 11-12 gerų žaidėjų, dabar jie turi po 16-18. Gran Canarijos pavyzdys vėlgi labai geras. Komanda laimėjusi, jie net nenori Eurolygą, jiem per aukštai viskas. Nebeliko komandų Europoje, kurios norėtų žaisti Eurolygoje. Visos ten jau yra. Reiškia, ir tų dviejų turnyrų prasme yra pakitusi ir reikšmė. Silpni turnyrai, lyginant su tuo, kokia Europos taurė buvo. Ir jeigu silpname turnyre, nu, sąlyginai silpname turnyre pralaimima didžiuliais skirtumais, tai yra irgi pavojų, nu, toks vat jau signalas, kad galbūt ir vėl viskas krypsta ne tą linkmę. Bet gal gali užtekti pinigų tam, kad žaistume Eurolygoj? Tikrai užtenka pinigų laimėti LKL, tai nuo to reikėtų ir pradėti. Laimėti nieko stebuklingo nepasakysiu. Prisimenant Lietuvos ryto kelią, mums pirmais metais pavyko laimėti prieš Vilniaus Sakalus, tuo metu pirmaujančią Vilniuje komandą. Tai jeigu kalbant apie Vilkus, tai nuo tokių žingsnelių reikėtų gal ir pradėti. Plošti rytą, tada plošti Žalgirį, tada laimėti Europos taurę ir Eurolygos klausimas išsispręs savaime. Europos taurę laimėti tikrai nėra sudėtinga šiais laikais. Ne taip, kaip buvo kadaise. Tiesiog žingsnis po žingsnio, nu, va, tuos mažus tikslus, nu, va, taip. Ne apie Dubajų ir NBA, nu, tiesiog aploškim rytą, tada Žalgirį, tada laimėti Europos taurę. Viskas jau seniai praeita, reikia tik tai pakartoti. Nesenus vadovėlius. Taip, iš tikrųjų viskas labai, labai elementaru. Niekas dar nepabėgo nuo sportinio kriterijaus. Nu, rimtai niekas niekada nežiūrės į komandą, kuri negali nieko laimėti. Pakalbėkim tada apie Eurolygą. Ta aukščiausia laiptelė, Žalgiris pradeda Eurolygos sezoną. Praktiškai iš karto po to, kai bus parodyta mūsų laida, mūsų šitas pokalbis. Brazdeikio momentas, apskritai apie Žalgirį, kaip besiruošiančią dar sezonui komandą mes jau kalbėjom, bet tokiu metu praras žaidėją, kuriam Tautvydas Sabonis bent sakė dabar, buvo numatytas labai, labai didelis vaidmuo. Tai kiek labai didelis tai praradimas? Man keistas praradimas, nebent tai buvo numatyta kontrakte galimybė išeiti. Aš nežinau sutarties aplinkybę. Man atrodo, derybos dėl išpirkos. Derybos dėl išpirkos. Na, aukojant tokio kalibro žaidėją, reikia, nu, rezervinis planas turėjo būti.
rezervinis planas, tai idealiu atveju turi turėti neprastesnį žaidėją ir dar kad liktų pinigų nuo tos išpirkos. Nu, kad būtų prasmė tą daryti. Tai nežinau, ar Žalgiriui visą tai pavyko ir ar pavyks. Nu, turbūt Higginsas buvo taikinys, bet kaip suprantam, dabar jau NBA atkrentančių žaidėjų bus laukiama. Nu, bus šiek tiek loterijos ir Žalgiris galbūt per svarbi komanda tiek Europoje, tiek Lietuvoje, kad įsiveltų į loteriją. Aš tikiuosi, kad jie priims gerą apgalvotą sprendimą, bet nuostolis ryškus vien tuo, kad tai yra krepšininkas lietuvis ir šiaip jau tokio seniai nebuvo tokio taraninio tipo ar net krašto polėjo. Beje, labai stipriai patobulėjusio po metų Europoje. Ir matot patobulėjimą? Nes, būna sakančių, kad nemato. Aš matau tiesiog į dar kažkiek tai laiko, dar 2, 3, 4, 5 mėnesiai ir tai jau bus. Na, labai, labai svarbu žaidėjas Europos krepšinėje. Gaila, kad Žalgiris jį prarado. Tikėkime, kad pakeis žaidėjų neprastesnių. Sunku bus tą padaryti, bet ta turbūt, kad sunku bus tai padaryti, rodo ir tai, kad Olympiakosas pirko tokiu metu už tokius pinigus, ja, ir tokį išpirką Brazdeikį. Man keista, kad Žalgiris pardavė. O kodėl galėjo tai būti? Nežinau. Negaliu spekuliuoti. Negaliu, nes nežinau Žalgirio virtuvės, atvirai kalbant, nesidomiu jie visai, todėl nežinau, šaučiu pro šalį, nežinau. Startas Eurolygos bet kokiu atveju laukia be Brazdeikio. Po to galbūt bus papildymas, pasižiūrėsim, koks jisai bus. Bolonijos Virtusas yra pirmas varžovas. Kiek sėkminga gali būti Žalgirio pradžia? Klausimas irgi, kurį tikriausiai reikėtų užduoti Eurolygos ekspertam, tie žmonėm, kurie su Eurolyga praleidžia didžiąją dalį savo laiko. Aš dabar susitelkęs į tokias kuklesnio krepšinio sakykime, NKL, LKL, tai laiko man išanalizuoti kiekvieną komandą Eurolygos ir jos dabartinę būklę, sakykime, kiek pasiruošęs Virtusas dabar. Nu, pagal rezultatus atrodo gerai, bet trenerį keitė ką tik? Treneris Bankė labai, puikiai pasirodė su Latvijos rinktine ir vėl treneris su dideliu stažu, tai Manau, kad geras varžovas pradžiai. Vis dėlto tai nėra tas pats Olympiakosas, tai nėra iš tų klubų, su kuriais tikrai būtų laimėti be galo sunku sezono pradžioje. Tai kaip pirmas varžovas, manau, kad neblogas. O šiaip Eurolyga juk dabar yra tokių atkarpų čempionatas. Ir viena kita nesėkmė, viena kita pergalė absoliučiai nieko lentelėje nesprendžia. Ne, ir nuo Jasikevičiaus laikų prisiminkime, kad ten ir 5, ir 6, ir 7 pralaimėjimai, ir staiga klubas. Netgi Eurolyga dabar leidžia atrasti savo ritmą. Ir jeigu komanda šiaip jau yra sveika, jeigu jinai turi va tokius sirgalius kaip Kaune, jinai yra pakankamai neblogai sukomplektuota ir turi didžiąją dalį žaidėjų iš praeito sezono, mes jau galime prognozuoti, kad drąsiai pagal visus tuos žinomus kriterijus, kad blogai nebus. Ar bus geriau negu praeitais metais, sunku pasakyti. Bet blogai tikrai nebus, nes yra bazė nuo praeitų metų, yra sirgaliai. Yra įdirbis, yra treneris, yra trenerių štabas, yra išsaugotas brandulys ir yra skilė dabar rotacijoje, kurią reikės užkimti. Bet Eurolyga yra toks turnyras, kuris tikrai leis Žalgiriui įsivažiuoti. Pernai net visiškai sugriuvęs dėl traumų Žalgiris spėjo išsigelbėti ir su komplektacija. Ir pasiekė absoliutų maksimumą, ką ta sudėtis galėjo pasiekti. Manau, kad Eurolygoje didžiulį pranašumą turi komandos, kurios turi dvasę. Partizanas, Žalgiris, sirgalių palaikomos ir išlaikomos komandos. Tai kiek be būtų Žalgiriui sunku, kiek be būtų sunku Partizanui, ta jėga, ta meilė, kurią jie gauna
energija, kurią jie gauna kasdieną iš savo, iš juos palaikančių žmonių. Sunku įsivaizduoti blogą sezoną tokiom sąlygom. Ar jis bus geras ar labai geras? Nu vėl, prognozuoti nesiryšiu. Bet kad jis nebus blogas, galiu teikti drąsiai vien dėl to, ką tas klubas reiškia. Ką tas klubas reiškia žaidėjams, kurie jį atstovauja. Ir manau, kad viskas bus gerai. Kaip ir Lietuvos rinktinė, ar ne, kurią visi nurašė. Ir va, tas palaikymas, lietuvių meilė krepšiniui, sugebėjimas susitelkti aplink rinktinę, visi kitą jaučia, ir sportininkai jaučia, ar juos palaiko, ar juos myli, ar jais rūpinasi, ar jie svarbus. Atsakomybė milžiniška su tuo, bet čia ne naujokų karta Žalgiryje dabar. Jie puikiausiai su tuo susitvarkė praėjusį sezoną, susitvarkys ir dabar. Gal net lengviau. Ir aišku, vat, ta spraga, kuri atsiveria dabar, yra žaidėjų, kurie gali kompensuoti ją bent laikinai. Tai svarbiausia išsaugotas brandulys, o kiek toli jie nueis, sezonas ilgas. Palinkėkim kuo toliau. Ačiū, Jonai, už pokalbį. Ačiū, kad pakvietėt. Ačiū labai. Sporto bare pasimatysim tuo pat metu kitą savaitę. Olibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Stalo lošimai. Olibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.